lažybos! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki dar kartą krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinasi laida Karštom pėdom ir sveikinamės tikrai puikiom kalėdiniam dabar jau tikrai šventiškom nuotaikom. Ketvirta Žalgirio pergalė iš eilės ir jinai turbūt dar saldesnė dėl to, kad iškovota na tokiu labai sunkiu krauju, galbūt net galima sakyti, ir prakaitų iškovotų būdu. Tikrai šiandieną Marius Grigonis, Kauno garbės pilietis, akivaizdžiai, bet turbūt, kad visas Žalgiris šiandieną nusipelnė tos, na sakykime, tokios šventinės pergalės, kovėsi tikrai sunkiose, kietose, reik pasakyti, rungtynėse, kuriuose, na, pradėčiau viską galbūt šiek tiek labiau į teisėjų daržą mesdamas akmenį, jeigu nebūtų iškovota ta pergalė, jeigu nebūtų įkritęs tas Marius Grigonio metimas, nes, na, tokiose kietose rungtynėse sušvilpti tokią pražangą, kokia buvo sušvilpta, kai varžovai likus 4 sekundėm įmetė tos 2 taškus su pražanga, na, yra turbūt labai, labai keistas ir, na, toksai nelabai geras turbūt sprendimas, ar ne? Na, bet tai palyginus visas 9 pergalės šiemet ir gal dar net pasižiūrėjus į praeitą sezoną, na, tokios pergalės paskutinių metimų aš nelabai atsimenu. Aš atsimenu su Unikaga, berods dar, kai buvo Malagoj pelnytas Ulanovas įmetė čia prieš porą sezonų tokį metimą paskutiniam sekundėm. Tai iš tikrųjų tos pergalės ištrauktos paskutinę sekundę, jos labai stipriai pakilėjo į viršų ir šiandien, aišku, turime įvertinti 2 pagrindinius veiksnius. Tai pirmas, aiškus ir akivaizdus, tai yra Grigonio žaidimas polime. Antras dalykas, kuris, manau, kad irgi sėkmės buvo garantas, tai žalgiriečių gynyba iš komandos, kuri vidutiniškai pelnydavo po 80 taškų, buvo atimtas bent 10 taškų vidurkis ir manau, kad net ir nelabai sekantis viskam, net ir daug atrodo klampios kovos ir nesėkmingų puolimų daugybė ir galbūt daug nesusipratimų gynyboje buvo galimybė žaidimą pakankamai gerai kontroliuoti. Na ir dar reiktų pasakyti, kad jeigu buvo nuimti tie taškai, tai net ir iš tų 73 pelnytų taškų, aš pasakysiu, kad šiandieną dėl nemažos dalies iš jų reikėjo labai smarkiai pavarkti Bayerno krepšininkams. Mes matėme ir na, pirmame kelinyje, ten Reynoldso tokį fantastišką tritaškį paskutinį irgi sekundę. Matėme ir galų gale na, Sylį irgi rungtynių pabaigoje tokį labai svarbų metimą, kur iš esmės, jeigu jis neįkristų ar ne, ten lieka tie 5 taškai ir Žalgiris jau visiškai kontroliuoja situaciją ir jisai irgi buvo toksai sunkus. Na tai aš sakyčiau, kad Žalgirio gynyba šiandieną dar netgi buvo geresnė ir tie skaičiai ne viską atspindi, nes varžovai tikrai įmetė nemažai sunkių metimų, nors aišku, galima sakyti, kad na, buvo ir keletas tokių dovanėlių, kur galbūt varžovai nenubaudė, bet vėl aš, na, turbūt viską vis tiek reikėtų sukrauti visus nuopelnus šiandieną Mariui Grigoniui, kuris ypatingai ketvirtajame kelinyje, kuris buvo labai fiziškas, labai toksai sunkus ir kuriame Bayernas, na, tikrai ilgą dalį laiko neleido Žalgiriui jaustis, na, leido Žalgiriui jaustis, taip sakykime, visiškai nepatogiai ir dėl daugelio kamolių, dėl daugelio taškų pelnytų Žalgiris irgi turėjo labai smarkiai pakovoti ir ten tose epizodose Marius Grigonio tas šaltumas, tas užtikrintumas, tie nusinešti kamoliai po krepšių į savo patogias situacijas, po dešinę ranką, na, viskas tikrai aukštų tiesiog pilotažų išpildyta ir sakyčiau, kad, na, Marius Grigonis šiandieną dar kartą pademonstravo, kad jis yra tas lyderis ne tik, kuris kai komandai gerai, bet ir kai komandai blogai patraukia į priekį. Na ir man kyla klausimų, iš kur tas Müncheno Bayerno fenomenas, na, pasižiūrėjus į žaidėjų sudėtį, na tai aš nežinau, nu kurią tu vietą jam duotum. Aš jeigu sezono būtų čempionato pradžia, stumčiau kažkur tai į galą ir galvočiau, kad jie varžysis maksimum dėl 15 vietos. Taip, taip. Šiandien šita komanda viršuje ir labai aiškėja brožai, dėl ko jie taip yra aukštai. Na, pirmiausia, tai puikių griovėjų komanda. Žalgiris faktiškai visas 40 minučių vargo ieškodama savo žaidimo ir jeigu ne kaip tu paminėjai individualus Mariaus Grigonio talentas, kur, na,
komandiniai veiksmai nevyksta faktiškai, esi ir sustabdytas, puiki anticipacija, nuspėjimas, ką Žalgiris darys, Grigonis pasiima, apžaidžia vienas prieš vieną, įsikeitusi savo varžovą. Vienas dalykas. Antras dalykas, na, tokio lėto ir tiek išdirbto, sakykime, puolimo su tokiais, na, sakyčiau, taip grubokai, netalentingai žaidėjais, na, sukurti gali turbūt tik tai labai talentingas treneris. Na, neveltai turbūt balkaniškų šaknų turi dar Trinkieri, nes toks krepšinis panašus truputį į Balkaną, ar ne? Ir, aišku, apie Reynoldso galimybės mes žinom ir jisai atsiskleidė, bet šiandien, pavyzdžiui, Babo žaidimas, šiandien to DJ Sealy žaidimas, Zipserio žaidimas, na, tikrai nustebino ir jo, tik tai akivaizdu, kad labai, labai stipriai Žalgiriui buvo į naudą tas Gisto gan ilgokas buvimas aikštėje, kur buvo tas vienintelis galbūt laiko epizodas, kada žalgiriečiai bandė sėkmingai gana per jį atakuoti ir tai pasiteisino. Na taip, ir Boldvinas, ir Gistas, sakykime taip, šiandieną nežibėjo, švelniai tariant, apskritai Gisto na, statistika galbūt ir tokia atrodo, na, ne viską dar pasakanti, bet pasižiūrėjau tą plius minus rodiklį, tai na, per tas 13 minučių, kurias praleido jisai aikštelėje, minus 12 taškų, tai reiškia per kiekvieną minutę beveik po tašką į minusą varė, taip grubiai tariant, šis krepšininkas savo komandą, taip pat tas pats Veidas Boldvinas, kuris na, mes įvardiname vieną iš komandos lyderių ir tikrai šis sezonas jam sėkmingas ir mes matėme ir šiandieną tokių keletą epizodų, kur jisai puikiai sugeba išnaudoti savo greitį, kai komanda na, plačiai išeina, suteikia jam tų erdvių, jisai tikrai sunkiai sulaikomas tame atvirame krepšinėje atviroje aikštelėje, bet matome ir dažnai tuos tokius labai keistus sprendimus, keistus nusimetimus, kažkur tai bėgimus, lipimus ir aišku, akivaizdu, kad na, žaidėjui dar reikia labai smarkiai pagerinti ypač metimą iš tolinės, na, ten irgi kiek tu turi savo tų gerųjų savybių, atletiškas esi, kiek turi tą pirmą greitą žingsnį, kiek turi gerą driblingą, tai viską tu nukirti tuo, kad varžovas nuo tavęs gali dažnai atsitraukęs būti per metrą ir per pusantro ir irgi šiandieną per tas 20 minučių, kurias praleido aikštelėje minus 10 tuo metu komanda žaidė, tai akivaizdu, kad na, tai buvo du tokie vieni iš pagrindinių inkarų Bayerno, bet aš visiškai su tavimi ir ten sutinku, kad na, tokia komanda atrodė, kuri kaip šunys įsikanda ir jeigu patys nežaidžia, tai ir kitai komandai neduoda žaisti ir šiandieną tik tai turbūt Marius Grigonio laiku pramušti tie metimai, jie nuvedė Žalgirį į pergalę, nes na, tikrai ir tarkim Nigelas Heisas, kuris buvo vienas iš pagrindinių komandos tokių lyderių pastaruoju metu, tai šiandien visiškai buvo užgniauštas ir per 32 minutės pelnė tik 3 taškus, bet kas blogiausia, tai kad ir gynyboje jisai šiandien na, buvo nesolidus, jį sugebėjo išnaudoti, per jį Zipseris ten pelnė daug taškų ir tikrai šiandien, sakyčiau, vienas iš tokių nesėkmingesnių rungtynių Nigelui Heisui. Ir mes per rungtynių pertrauką kalbėjom, kad labai svarbus tas trečiasis kelnys, kadangi Žalgiris labai gerai būtų, jeigu turėjęs bent 10-12 taškų persvarą, na, kurią atmesti visada kainuoja be galo daug jėgų. Bet kada rezultatas lygus, tu vėlgi įsiveli į tokią kovą, kur paskutinis metimas viską lemia. Ir šiandien ir viena ir kita komanda galėjo na, to paskutinio metimo ir neįmesti. Todėl na, dar kartą džiugina tokio žmogaus buvimas kaip Marius Grigonis laiku ir vietoje aikštelėje. Na, o Žalgiriui vėlgi daugiausia, kas šiandien atnešė polime naudos, tai tie patys greito polimo gerai išpildyti epizodai, kur faktiškai progas tritaškiams galėjo susikurti tik tai bėgdami į greitą. Na ir dar vienas dalykas, tie trumpi vadinami derinukai, išsimetimai iš šoninės, iš galinės linijos, kurie na, būdavo galbūt toks gerai organizuotas vienintelis šansas pelnyti taškus taip, kaip nori. Na ir trečias paminėtas, tai yra Grigonio, sakykime taip, improvizacija ir žaidimas vienas prieš vieną.
Na, varžovų gretose, jeigu taip reiktų išskirti geriausią žaidėją ir kas man asmeniškai buvo netikėta, tai tikrai ne Reynoldsas, kuris daugiausia taškų pelnė. Aš šiandien tam tą geriausio žaidėjo vardą atiduočiau Didžiai Sylį. Na, Didžiai Sylį tikrai šiandien labai buvo solidus ir matėme, kad ir kūryboje gerai užsiminėjo savo funkcijomis. Aišku, ir Reynoldsas šiandieną darė daug bedų ir netgi sakyčiau, kad ką atėmė šiandieną, kokius kozirius atėmė į Žalgirį, tai aišku, tritaškiai šiandieną jų trūko, jie pataikyti buvo tik 6, tai čia labai mažas rodiklis pagal pastarąsias rungtynes. Žalgiriui išsimesta tik 15, nors procentas nėra labai blogas, 40% čia yra pakankamai solidus tikrai skaičiai, bet akivaizdu, kad buvo akcentas čia darytas. Šiandieną taip pat, tik tai galbūt pirmajame kilnyje, pirmoje pusėje leido atkovoti 4 kamuolius po varžovų krepšių, antroje pusėje apskritai tik tai vieną kamuolį Žalgiris nusiėmė po varžovų krepšių, tuo tarpu Bayernas patys nusiėmė 13 ir čia na, Reynoldsas 4 atkovoti kamuoliai, neveltui žaidėjas yra ir daugiausiai atkovojantis po varžovų krepšiais ir daugiausiai tų kamuolių paverčiantis taškais Eurolygos apskritai krepšininkas ir tikrai pamatėme, kokią jėgą turi šis krepšininkas, Laverna nuputė tenais kaip traukinys, aišku, pražanga toj situacijai buvo, bet na, tikrai solidžiai labai atrodo Jalenas Reynoldsas, labai tokia rimta jėga po krepšiu ir na, tie dalykai, aš sakyčiau, jeigu Žalgiris šiandieną nebūtų iškovojęs pergalės, turbūt, kad būtent šie dalykai būtų kainavę žalgiriečiams pergalę, bet dar pasakysiu, kad tikrai Žalgiris vertas šiandieną geriausių žodžių dėl to paties charakterio, kad tokiose sunkiose rungtynėse, kur tu atrodo plus 5 taškai, ar ne, tu yra ten 90 sekundžių, tu viską lyg ir valdai, bet staiga likus 4 sekundėms tu jau pralaimi rungtynės, pralaimi galbūt dar po tokio abejotino teisėjų sprendimo ir na, čia susiimti, čia, sakykime, taip per tas 4 sekundės išpildyti tai, ką tu nori padaryti, na, yra irgi didelis dalykas. Taip, ir kada tos 4 sekundės liko pranašumas, jau tas psichologinis pereina į varžovo pusę, jiems atrodo likti ir lengvesnė užduotis apsiginti, ir tas sutikim, kad ir Grigonio metimas nebuvo toks labai patogus ar sukurtas. Metė žmogus per rankas, pasisukė šonu iš pakankamai sunkios padėties, ir tu paminėjai charakterį, bet buvo laimėta prieš būtent komandą, kuri pasižymi ypatingai stiprių charakterį. Pasižiūrėkime, kiek jinai kartų grįžo į kovą, atmetinėdama neigiamą persvarą. Todėl tuo labiau, kad yra 2 komplimentai. Na, vienintelis galbūt dalykas, į kurį žalgiriečiai atsižvelgs, tai per didelis klaidų skaičius, kada prarasti kamuoliai šiandien pakankamai daug kainavo ir manau vėlgi šiek tiek to, sakykime, užtikrintumo Žalgiriui reikia dar užsiauginti ir solidumo, kuris ateina būtent su tokiam pergalėm. Ir dar reikia suprasti, prieš kokią komandą mes šiandieną pralaimėjome, jeigu tarkim šiandieną Bayernas būtų iškovojęs pergalę. Nepralaimėjo, laimėjo. Taip, tai prieš kokią laimėjome, taip. Kokį įveikėme, tai jeigu šiandieną Bayernas būtų iškovojęs pergalę, tai jie būtų surinkę 11 pergalių. Ir su 11 pergalių būtų dalinęs 2-4 vietas su Realu ir su Barsa. Tai na, tikrai fantastiška komanda, labai keista matyti ją taip aukštai, bet aišku, iš kitos pusės mes galime dabar sakyti, kad Žalgiris irgi kyla lentelėje, 9 pergalės, tikrai nuostabus jų pasirodymas ir dabar mūsų kitą savaitę dar laukia Alba, kuri pastaruoju metu tikrai nežiba ir turbūt, kad žalgiriečiai bus favoritai pabaigti pirmąjį ratą pergalę ir na, būti užtikrintai tame 8. Na, tai vokiškos kalėdos, tegul jos tęsis. Kaip ten tas vokiška mugė, ne? Taip. Ir aš manau, kad sulauksim ten netikėtumų ir tikrai pamatysime, ką pernai metais vienas asmeniškai 4 bokso, žalgiriečiai apie tai žinos, sulauksim aikštės gynybos, bet kad bus lengva, tikrai negalvoju, bet kad įveiksim, net nebejoju. Na ką, sveikiname dar kartą mūsų visus žiūrovus su pergale, taip pat sveikiname su artėjančiom šventėm, kaip atsakė Rūtenis, įsipilkit kažkokio karšto vokiško gėrimo, smagiai pabūkit per kalėdas namuose, likite svarbiausiai sveiki ir susimatome kitą savaitę. Iki! Lošimas! Lošimo automatai! Bet safe. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.